komunikuojame laive, žinoma, dažniausiai rėkdami, būna ir keiksmažodžių, būna visko, bet tik tai rėkimas praktiškai, nes didelis vėjas ir labai sunku kartais susišnekėti, tai tonas būtinai turi būti pakeltas. Ar aš patikėčiau savo gyvybę komandos nariam? Alfetos, žinoma, 100%. Moterys laive, galima. Ką palinkėčiau varžovam ateinančiam sezonui? Palinkėčiau laikytis komandinio sporto vertybių, tai turbūt sąžiningumas.